Labą dieną, mėly žmonės. Vis dėlto artėja toks svarbus momentas, tai yra Seimo rinkimai. Ir mes tikrai turėtume visi juose dalyvauti. Nesvarbu, kokios mūsų politinės pažiūros, nesvarbu, kokios mūsų gyvenimiškos nuostatos, nesvarbu, kokie mūsų nusteikimai yra, ką mes galvome apie Seimą, ar tai geras, ar blogas, ar jis reikalingas, ar nereikalingas, jis šiaip ar taip valstybėje reikalingas. Na dabar yra, pavyzdžiui, jaunimui yra viena iš svarbiausių tokių galbūt temų, tai yra darbas Lietuvoje. Deja, jis šio laikinis, dabartinis sąlygos jo šito pasirinkimo, kaip dirbti, kur dirbti, nėra jaunimui palankios. Ir daug jaunimo, ypač būtent jaunimo, emigruoja į kitas šalis, manydami, kad ten gali susirasti darbą, nesunkiai susirasti. Tačiau ten irgi sąlygos svetimų šaly yra labai blogos. Partijos kelia savo programuose šitą klausimą – emigracijos, migracijos. Na, pavyzdžiui, viena partija, konservatorių, pavyzdžiui, aprašo padėtį apie susidariusią Lietuvą dėl migracijos ir sako, kad diaspora, tai yra diaspora, kuri išeivija ta, kuri išvažiavos iš Lietuvos, iš tėvynės, iš gimto krašto, yra svarbi tautos dalis. Tas tiesa, labai svarbi yra dalis. Tačiau kaip sulaikyti žmonės nuo tos emigracijos, nuo išvykimo, nuo ieškojimo, ne visada yra pasakoma. Na, pavyzdžiui, konservatoriai taip pat kėlė klausimą, kad čia atvažiavosi imigrantai, na, išmoktų lietuviškai, būtų mokomi kursai, daromi kursai, būtų pravedami jiems visokio mokymai ir panašiai. Bet argi tai, na, galima šiuo metu vien padaryti. Mes žinome, kad Ignalinos atomės elektrinės vadovai ir darbuotojai jau gyvendami Lietuvoje 20-30 metų neišmoksta. Kaip galima tą imigrantą išmokinti lietuviškai kalbėti? Mes dažnai išvykę irgi ieškoti darbo į Airija ar Didžiąją Britaniją arba Ispaniją, ne visada išmokstame tos kalbos, kuri ta kalba, kuri yra labai, na, jau pasaulyje priimta, populiari, kaip, pavyzdžiui, anglų ar ispanų kalba. Lietuviškai išmokyti imigrantus yra labai sunku. Ir tą rodo mūsų neseni pavyzdžiai. Man, kaip dirbančiam laikraštyje, žiniasklaidoje, yra svarbus, na, padėtis žiniasklaidoje. Tėvynės sąjungos programoje daug kreipiama dėmesio į korupciją, korupcijos mažinimą ir taip pat atkreipiama dėmesys, arba skiriama didelį dalis, kaip mažinti korupciją žiniasklaidoje. Tačiau gaila, kad net ten nepaminima, kad yra toks spaudos rėmimo fondas, kuris yra taip pat, per kurį gali vykti taip pat korupcija ir netgi stambus masto. Ir tas faktiškai ir vyksta. Tarkim, ne visi laikraščiai, ne visi žurnalai gauna paramą valstybę, nors būtent čia šita parama teikiama būtent iš šito žiniasklaidai skirto fondo, spaudai skirto fondo. Taigi žiniasklaida turi būti teisinga, turi būti ir aktuali, turi būti patraukli žmogui, bet tam turi būti sudarytos sąlygos vystytis, ugdytis kiekvienam laikraščiui, kiekvienam žurnalui. Taip pat ir be abejo ir vėlgi internetui. Internetas be abejo pas mus labai platus dabar yra. Daug svetainių yra išvystyta. Jos turi savo kūrimosi principus. Ir jos turbūt gal labiausiai operatyviausiai dabar ir atsiliepia
į tas gyvenimo aktualijas. Tačiau laikraštis irgi stengiasi pavyti tas gyvenimo aktualijas ir pavyzdžiui dabar įsijungia laikraštis 21, kuriam aš vadovauju, įsijungia į rinkimų kampaniją. Todėl manau, kad kiekvienas rinkėjas arba didžioji dalis turi sekti politinius įvykius, turi sekti politikų pasisakymus, kandidatų į Seimą pasisakymus. Ir tam yra taip pat priemonė, tai yra laikraštis 21 amžius, kuriame mes susakome irgi kai kurių kandidatų į Seimą, kai kurių politikų nuostatas, nuomonės, pasisakymus ir panašiai. Todėl verta skaityti ir šitą laikraštį, ypač todėl, kad jį dar galima prenumeruoti šiuo metu ir rinkiminiai kampanijai, tai yra nuo spalio mėnesio.